Šiais metais kino centras bus vienodai dėmesingas įvairiems žanrams. Visi norim to paties, trokšim, kad mūsų filmas būtų pamatytas, apie jį būtų išgirsta ir sužinota apie jo pasiekimus. Norėtume, kad nuo pradžių kino centro veiklos mes strategiškai planuotume visas veiklas, ne tik tai paramą projektams ar paramą kino populiarinimui, tačiau tos sritys, kurios ateina ir kurios nebuvo iki šiol, sakykime taip, integruotai matomos valstybės politikoje, ar tai būtų edukacija, ar tai būtų, kad ir tas pats kino populiarinimas, ar netgi ir tokie dalykai kaip kino sektoriaus analizės tyrimai, jie tikrai turi surasti jau nuo pradžių savo vietą, nes tai yra investicija į tolesnius mūsų argumentus politikams priimantiems sprendimus dėl mūsų poreikio, dėl kino sektoriaus plėtros. Nuo šių metų, nuo sausio 1 medija programa veikia kaip veikusi, tačiau jinai persikėlė iš Tarptautinių kultūros programų centro į kino centrą. Taigi visa veikla, medijos ir svarstymai, kaip toliau vystysis kūrybingos Europos programa, visa tai, kas susijęs su kinu, su audiovizualiniu sektorium, jau bus svarstoma pas mus Lietuvos kino centre. Labai didelį dėmesį skirsim, žinoma, kino industrijos ir lietuviškų filmų populiarinimui užsienyje ir Lietuvoje. Dabar galbūt spartinam tą veiklą daugiau užsienyje, bet vėliau daugiau dirbsim ir prie sklaidos Lietuvoje. Ir kviestume jūs tiesiog prisidėti prie šito darbo, informuojant mus apie savo pasiekimus, apie savo filmų premjeras ar gautus apdovanojimus. Tik įvykių įvykus praneškite mums ir mes būtinai, jeigu tai iš tikrųjų yra ypatingas festivalis ir ypatingas apdovanojimas, mes tikrai viešinsime savo svetainėje per informacinį pranešimą ir informacinius pranešimus žiniasklaidai. Tad padėkite mums padėti jums. Planuojame turėti videoteką kartu su parengta metodinė medžiaga mokyklų pedagogams, pagal amžiaus grupės, aišku, ta medžiaga bus parengta, kaip pristatyti lietuvišką kiną įvairaus amžiaus grupėms. Taip kad ta videoteka bus pradėta kurti jau šiemet. Tikimės, kad gal mes sugebėsim parengti metodinę medžiagą 10 lietuviškų filmų, tad visada stebėkite svetainę. Dar vienas dalykas, kuris palies ir jūs, įtraukiant jūs į procesą, mes planuojam šiais metais kartu bendradarbiaujant su Peaceful Fish organizacija atlikti industrijos analizę ir tam tikrą tyrimą siūlant, kaip Lietuvos kino sektorius galėtų kokiomis kryptimis toliau strategiškai plėtotis. Pasirinktas partneris, kuris dirba su Europos komisija, kuris dirba su nemažai šalių, būtent rengiant tokias išvadas, patrauklus tuo, kad tai nėra konsultacinės vien tik tai įmonės priėjimas prie problemos, tai yra ekspertai, kurie atvyksta ir dirba su vietos auditorijai. Tai reiškia, sakykime, todėl mes norėsim ir matyti jūsų aktyvų vaidmenį, formuojant
tuos dalykus, svarstymus ir kryptis. Bet be jokios abejonės visą laiką analizė yra naudingas pasitelkimas žmonių iš šalies. Norėsime vis tiek plėsti mūsų veiklą dar giliau ir, žinoma, bendradarbiauti artimai su visų pirmiausia A-klasės tarptautiniais festivaliais, tie, kurie turi pačius geriausius marketus mūsų kūrėjams susirasti koprodukcijos partnerius arba finansuotojus. Tai pavyzdžiui, man grįžus čia iš Rotterdamo teko bendrauti su keliais festivaliais, tai yra Romos festivalis, kuris turi labai stiprų New European Network, tiksliau New Cinema Network. Tai yra irgi platforma, kurioje gali koproduceriai susitikti ekspertus ir finansuotojus ir pardavimo agentus iš viso pasaulio. Taip pat Locarno programa Step In, kuri yra orientuota į rytų ir centrinės Europos kino pristatymą platintojams ir pardavimo agentams. Ir taipogi augantis ir labai stiprėjantis Triesto tarptautinio kino festivalio marketas, kuris vadinasi East Meets West. Į tuos dalykus, į tas tendencijas tikrai kreipsime dėmesį ir klausysimės ir jūsų atsiliepimų. Kaip žinia, jūs nesėdite namuose ir ne vien tik tai kuriate kiną, bet taip pat važinėjate ir pristatinėjate savo filmus, dalyvaujate laboratorijose, kūrybinėse, dirbtuvėse ir tobulinate savo įgūdžius. Tad labai lauksime jūsų pastebėjimų sudalyvaus viename ar kitame tarptautinėme renginyje. Dar vienas klausimas, kuris aktualus ir kuriam šiandien nėra galutinių sprendimų ir bandysim per šituos metus nustatyti tam tikrą modelį, tai yra statistika. Ir šiai dienai statistika ne tik tai kino salių lankytojų. Iš tiesų dabar neturim, mes labai įsitikinom praktiniu būdu, mes gavom klausimyną tokį gana išsamų iš UNESCO statistikos instituto. Ir iš tiesų daugelį eilučių mes šiandien nesam pajėgus užpildyti. Ir tikrai dėl to yra kaip yra, bet šitaip negali būti, nes mes tokiu atveju iš tikrųjų negalim atsakyti į nemažai klausimų, ne tik tai tiems, kurie domisi, kaip vyksta pas mus kinas, bet patys savo. Komunikuojant su pasauliu, mano darbe, žinoma, ta komunikacija ypatingai svarbi, tad ir kažkaip pasinaudoju tomis žiniomis, kurias pasisekė per gyvenimą sukaupti, kalbu lietuvių, rusų kalbomis, švedų, danų, anglų, vokiečių. Vokiečių šiek tiek apleidus esu, bet iki šioliai suprantu ir rašau. Ir aišku, suprantu norvegų, nes tai yra skandinavų kalba, tai čia kaip ir savaime suprantama. Tad labai natūralus ir pasirinkimas buvo sugrįžti Lietuvon po ilgamečio darbo Skandinavijos šalyse ir pradėti dirbti kino srityje. O kaip žinia, mano vis dėlto išsilavinimas yra susijęs su teatru ir patirties yra. Kaip kultūros atašė darbas tai apima visas sritis, tame tarpe teko dirbti labai daug su kino populiarinimu užsienyje. Tad kažkaip ir tas pasirinktas darbas arba nauja, man galbūt ir ne naujas sritis, bet dirbant profesionaliai kino srityje, tai vis tiek tai yra didesnė atsakomybė ir galbūt tai yra darbas reikalaujantis daugiau žinių ir patirties. Tad labai natūralus pasirinkimas pagal savo pašaukimą, galbūt pagal savo sukauptą patirtį, tai yra užsiimti Lietuvos kino sklaida tiek užsienyje, tiek Lietuvoje. Skyrius vadinasi
filmų sklaidos, informacijos ir paveldo skyrius. Tai savaime suprantama, kad skyrius ir užsiims pirmiausia kino industrijos ir lietuviškų filmų populiarinimu ir jų sklaida, viešinimu, toliau edukaciniais projektais, tai yra rūpinsis kino paveldu, taip pat tam skyriui bus tokia priskirta funkcija kaip kino registras ir indeksavimas, tai yra pagal amžiaus cenzo nustatymas, į mūsų lietuviškų filmų. Daugiau šiame skyriuje, žinoma, yra skirta dėmesio taip pat ir leidiniams, tai yra mes užsiiminėsime leidybą, taip pat pradėsim rūpintis statistikos rinkimų, duomenų apdorojimu ir tam tikrom analizėm, nes iki šioliai tiesiog nebuvo tai daroma, bet turbūt didžiausias dėmesys yra skiriamas lietuviško kino populiarinimui tiek užsienyje, tiek Lietuvoje. Tad teks dirbti su didžiausiais tarptautiniais festivaliais, tokie kaip Kanai, Berlinalė, Sheffieldas, Torontas, Amsterdamo, Karlovy Vary ir panašiai. Ir su mažesniais festivaliais, su kuriais yra jau ilgametis bendradarbiavimas. Bet labai džiaugiuosi šito pasirinkimu, nes šis rytis yra ypatingai įdomi, dinamiška, labai joje daug kas nepadaryta, daug ką galima nuveikti. Na, o kaip seksis, tai pamatysime.